Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Lietuvos ryto krepšinio arena ir čia šiandien LKL pirmenybių rungtynės tarp vietos Lietuvos ryto ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Reguliarus sezonas artėja prie pabaigos ir beje kol kas Lietuvos rytas netgi užima pirmąją vietą čempionate. Vilniečiai vieną pergalę lenkia Žalgirį, tačiau žalgiriečiai žaidė net trejomis rungtynėmis daugiau, taigi tikrai potencialus lyderis yra Žalgiris ir vilniečiams na, labai mažai vilčių aplenkti kauniečius, kadangi ir tarpusavio akistatose, nors komandos pasidalijo po dvi pergalės, tačiau vilniečiai turi blogesnį miestų ir praleistų taškų santykį, taigi beveik aišku, jog Lietuvos rytas užims antrąją vietą reguliariajame sezone, na ir beveik aišku, jog šeštoje pozicijoje liks ir Pasvalio pieno žvaigždės. Pasvalio klubas turi 13 pergalių ir 20 pralaimėjimų, na, o penktoje vietoje esantys šiauliečiai du kartus laimėjo daugiau už pieno žvaigždės, tiesa, Šiaulių komanda žaidė vienu maču daugiau, kita vertus turi neigiamą balansą tarpusavio akistatose pieno žvaigždės su Šiauliais, taigi pieno žvaigždės pakiltų į penktąją vietą tik tokiu atveju, jeigu laimėtų visas trejas likusias rungtynes, o šiauliečiai abi likusias dvikovas pralaimėtų. Pasvalio pieno žvaigždės dar žais su Vytautu ir Žalgiriu savo aikštėje. Šiauliai namie kovos su Lietkabeliu ir svečiuose su Utenos Juventus. Na, pieno žvaigždės dar gali nukristi ir žemiau, ir į septintąją poziciją. Pasvalio komandoje žemiau aštuntosios vietos nenukris, taigi pasvaliečiai užsitikrino teisę žaisti atkrintamosiose varžybose, tačiau aišku būtų labai paranku išsaugoti šeštąją vietą. Tokiu atveju ketvirtfinalyje Gedimino Petrausko auklėtiniams tektų galinėti su Neptūnu, kaip teko kalbėtis ir su treneriais, ir su klubo atstovais, kaip Neptūnas parankesnis varžovas pieno žvaigždėms nei Lietkabelis. Panevėžiečiams Pasvalio klubas pralaimėjo visus keturis kartus, tuo tarpu vienas iki įveikė Neptūną ir porą kartų atkakliai grūmėsi su klaipėdiečiais pieno žvaigždžių krepšininkai. Taigi ginčio kamuolys, Nikita Balašovas prieš Martyną Echodą ir Trevonas Hiusas su kamuoliu. Tarpusavė šį sezoną komandos žaidė tris kartus, visus tris sykius stipresni buvo vilniečiai. Beje, pačią pirmąją čempionato dvikovą žaidė šios komandos šioje arenoje ir tada 102-90 rezultate visose rungtynėse triumfavo Lietuvos rytas. Trevonas Hiusas nepataiko. Lisevičius sugriebė kamuolį, vėl atiduoda jį savo įžaidėjui. Na, kitas dvejas rungtynės Lietuvos rytas laimėjo lengviau, svečiuose 87-73 ir 93-65. Čia puikiai gynyboje žaidžia Martynas Echodas. Ir beje, tuose trejose tarpusavio akistatose Pasvalio krepšininkai vidutiniškai padarė net po 20 klaidų. Na ir kitose statistikos kategorijose tik netaip akivaizdžiai pranašesni buvo sostinės krepšininkai. Na ir kai Rimas Kurtinaitis vadovauja Lietuvos rytui, sostinės klubas nė karto nėra pralaimėjęs Pasvalio ekipai. Bobrovas traukė kamuolį iš užribio. Beje, ukrainietis kenčia kelios skausmus, daromi jam įvairiausiai tyrimai, tačiau nenustatoma priežastis ir labai blankiai praėjusiame mače prieš Alytaus Dzūkiją svečiuose atrodė ukrainietis, kai net kovojo nei vieno kamulio, surinko du taškus ir baigė pasirodymą su minusiniu balu. Tai buvo vienas blogiausių, ar net pačios blogiausios Bobrovo rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Lukauskis iš toli, netaikliai kova dėl kamulio ir Olys aikštė palieka nuo Osvaldo Olisevičiaus. Šiandien Pasvalio komanda verčiasi be aukšto ūgio iš Kosovo, Liso Šošė, jam vėl atsinaujino nugaros skausmai. Vienas iš varžovų trinktelėjo nugarą į nugarą kosoviečiui.
Du zoninė gynyba taiko svečiai. Hiusas greitoje kontratakoje meta kairė ranka ir nepataiko. Barbėga Lietuvos rytas. Trise prieš vieną greitajame polime. Bobrovas sutrukdo Medžinui, tačiau pirmasis prie kamulio Martynas Echodas. Na ir dabar įkalbėtume apie Lietuvos krepšinio lygą per pasirosius keletą sezonų. Lietuvos rytas prieš Pasvalio klubą laimėjo 11 mačių iš eilės. Čia Bobrovo du taškai veikia į Echodo gynybą. Zoninė svečių gynyba. Perdavimas Travisui Petersonui. Skylėta gynyba. Du gana lengvi taškai. 4-2. Prabėgo pustrečios minutės. Džehensas Amaniga su kamuliu. Kanadietis rezultatyviai žaidęs Alituje, bet ten subirėjo palgosios pertraukos Gedimino Petrausko auklėtinė ir nusileido Dzūkijai net 84-103. Dabar prieš tai pieno žvaigždės namie nusileido ir Lietkabeliui. Taigi šiuo metu patyrė dvi nesėkmės iš eilės. Tarpu Lietuvos ryto sąskaitoje dabar trys laimėjimai iš eilės. Perdavimas Balašovo ir lengvi taškai iš pokrepšio. Lietuvos rytas įveikė Šiaulius, Neptūną ir Lietkabelį ir Panevėžyje. Tokį spūdingai trečiąjį kelinį sužaidė Rimo Kurtinančio kapela, kai pelnė 40 taškų per vieną ketvirtį. Beno Medžino tritaškis, 7-4. Maniga, Valašovui, Lisevičius. Hiusas meta iš krašto, nepataiko, nepasižymė labai stabiliu. Metimu iš distancijos šis amerikietis. Perdavimas Echodui. Oi. Labai kietas kontaktas. Na, žiaurus buvo griuvimas ant nugaros. Galėjo traumą patirti Martynas Echodas, bet viskas gerai. Jis atsistoja ir pirmoji minutės pertraukėlė. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Grįžtame į Lietuvos ryto areną. Čia LKL čempionato rungtynė žaidžia Lietuvos rytas ir Pasvalio pieno žvaigždės 7-4. Pirmauja vilniečiai. 3 minutės 20 sekundžių prabėgo pirmajame ketvirtyje ir Martynas Echodas mes dvi baudas. Taigi, kaip sakiau, Pasvalio klubas be Liso Šoši šiandien, o tos ryto komandoje turbūt žinot ir toliau traumuoti yra gynėjas Jimmy Baronas ir polėjas Arnas Butkevičius. Kalbėjau su klubo atstovais, na, jie maždaug apytiksliai turėtų įrikiuoti grįžti po 3 savaičių. Jau bus prasidėjusios atkrintamosios varžybos ketvirtfinalis, bet vilniečiams turbūt svarbiausia, kad jie jau būtų pasirengę pusfinalyje. Kai vilniečiai liks antri, na, realiausias varžovas ketvirtfinalyje, tai Kėdainių Nevėžis, tačiau gali būti ir Utenos Juventus klubas ir netgi gali būti ir Pasvalio pieno žvaigždės. Jeigu pasvaliečiai kris į 7-ąją poziciją, jeigu reguliariojo sezono pabaigoje labai sėkmingai žais Kėdainiškiai. Bet Nevėžiui lieka rungtynės labai sudėtingos su išvykoje su Žalgiriu ir taip pat svečiuose su Lietuvos rytu. Kėdainių komanda pastaruoju metu demonstruoja puikią sportinę formą. Perdamas Echodui pražanga.
Martynas Echodas prie baudų metimų linijos. Na ir Pieno Žvaigždės turi geresnį tarpusavio akistatų balansą su Kėdainių Nevėžiu, taigi na, galimybė tikrai nėra didelė, kad Nevėžis aplenks Pieno Žvaigždės, dabar Kėdainių klubas ir žaidė vienomis rungtynėmis daugiau. Presingas visoje aikštėje ir perimtas kamuolys, nepasirengė buvo svečiai šiam spaudimui. Na, vilniečiai gali paeksperimentuoti, pabandyti įvairiausius taktinius variantus, įvairiausius sudėtis. Tas mačas Lietuvos rytui tikrai nėra gyvybės ir mirties klausimas. Tačiau, aišku, nesinori, nesmagu pralaimėti savo žiūrovo akivaizdoje. Girdžiūnas ir jo metimą blokuoja Asaldas Olisevičius. Kas Olisevičius? Rungtyniauja gana rezultatyviai, LKL čempionate Medžiano 3 taškai, bet kol kas labai nekrenta 3 taškai šiam polėjui, kuris turi taiklę ranką, tik 31% taiklumų meto iš toli reguliariame sezone. Osvaldas Olisevičius, Džahensas Maniga, Tomui Lekūnui. Ir Medžianas praranda kamulį, iš jo atima Trevonas Kiusas. Lekūnas klaidina Travisą Petersoną ir pataiko iš aikštės krašto galingasis Pieno Žvaigždžių puolėjas. 13-6, Petersonas niekas jam netrukdo, nepasinaudoja šią dovanėlę amerikietis. Rimas Kurtinaitis ruošė keitimai. Trukus aikštėje pasirodė su Lukas Mavro Kefalidis. Pešėme kelinėje, svečiai prasižengė 4 kartus, vilniečiai tik vieną. Klysta Hjusas, Lukaskis, puikus perdavimas pro nugarą, nežiūrint į komandos draugą. Labai graži ataka. Maniga. Bando vežtis pro Medžiną, praranda kamuolio kontrolę ir pražanga. Kanadiečiai jau metamos baudos. Tikrai neblogai nusiteikė dvikovui Lietuvos ryto žaidėjų. Mobilizacija tikrai nebloga. Ir Tomas Galeckas aikštėje, Pieno Žvaigždžių ekipoje. Žemiausias komandos krepšininkas. Beje, šiandien skirtingose komandose, skirtingose barikadų pusėse yra tėvas ir sūnus, Virginijus Sirvydis, yra Pieno Žvaigždžių vyriausiojo stratego, Gedimino Petrausko asistentas, o Deividas Sirvydis yra Lietuvos ryto komandos narys ir meja savaitgalį, visai neseniai puikiai moksleivių lygos finale žaidė. Fantastiškai žaidė Deividas Sirvydis ir Vilniaus krepšinio mokyklos pirmoji komanda tapo čempione. Ir labai jo progresu patenkinti Lietuvos ryto vadovai ir treneriai. Taigi, kai kurie klubo atstovai per metus tiesiog radikaliai pakeitė ir savo mąstyseną Deividas Sirvydis. Vėl anksčiau šiek tiek ir pritingėdavo, dabar dirba iš pėties, labai tobulė ir veržiasi į aikštę. Tomas Galeckas, 2 taškai. Šešiolika-aštuoni, Girdžiūnas. Brovas taiko vadinamai stepautą, niekas nepadeda. Ir taškai yra įskaitomi, nes kas iš Pieno Žvaigždžių žaidėjų lietė krepšio tinklelį ir lanką. Spėjau pastebėti. Galeckas. Lukauskis nutraukė Lisevičiaus perdavimą. Vėl greitai bėga vilniečiai. Netgi Mavro Kefalidis dalyvavo greitajame puolime. Beje, Pieno Žvaigždės lenkė Lietuvos ryto keliuose statistikos kategorijose šį sezoną. Krisas Kreimeris aikštėje.
Pieno žvaigždės šiek tiek taikliau meta dvitaškius. Pagal dvitaškių taiklumą Pasvalio krepšininkai yra antri LKL. Meta 54,1% taiklumu, labai menkai atsilieka vilniečiai. Pražanga Mauro Kefalidžiai prieš Bobrovą. Bet to pieno žvaigždės perima šiek tiek daugiau kamuolių. Pagal nugvelbtus iš varžovų kamuolius, Gedimino Petrausko auklėtiniai irgi yra pirmi lygoje. Vagė po 8,8 kamuolio, vilniečiai po 8,7 ir yra trečioji vieta. Bet to pieno žvaigždės išprovokuoja daugiau pražangų. 21, tai yra trečioji vieta turnyre, Lietuvos rytas po 19 ir yra prieš paskutinė vieta, kuri laika netgi paskutinėje pozicijoje, pagal išprovokuotas pražangas buvo Lietuvos rytas. Steponas Babrauskas aikštėje, ilgametis Lietuvos ryto žaidėjas, 7 sezonius praleidęs Vilniaus klube ir jį čia audringais plojimais pasitiko Lietuvos ryto sirgaliai. Kreimeris be pražangos nutraukė Galecko ataką. Lukauskis pro galinę liniją, saldainiukas Mauro Kefalidžiui. Babrauskas šį sezoną rungtyniauja prieš Lietuvos rytą, klyst Arturas Ausiais. Babrauskas vidutiniškai pelno po 7,6 taško šį sezoną. Kaunasi su Lietuvos rytu, Mauro Kefalidis pražanga Bobrovui. Na, o čia Vilniuje Stepas į Lietuvos ryto krepšį buvo įmetęs 13 taškų ir atkovojo 7 kamuolius. Buvo geriausias jo mačas prieš Vilniaus komandą šį sezoną. Na, pieno žvaigždžių Achilo kulno šį sezoną yra atkovoti kamuoliai. Komanda paskutinė lygoje šioje srityje. Kovoja tik po 32 kamuolius, vilniečiai 35. Irgi ne pats geriausias rezultatas, tik šeštoji vieta. Na ir rytas labai smarkiai lenkia pasvaliečius pagal tritaškių taiklumą. Pasvalio ekipa paskutinėje 10 vietoje. Tritaškių taiklumas šį sezoną tik 32%. Lietuvos ryto beveik 40. Tai yra antroji vieta. Mauro Kefalidis meto baudas. Lukauskis pražanga, stabdo Tomą Galecką. Ir Lietuvos rytas reguliariame sezone tikrai jau nenukris anksčiau antrosios vietos. Na, manau, kad Žalgiris pateko į Eurolygos finalo ketvirtą ir patenkinti ir vilniečiai. Tikrai, manau, bus netin lengva Žalgiriui po tų lemiamų Eurolygos kovų vėl stoti į svarbiausius mūšius Lietuvos krepšinio lygoje. Ir, aišku, didžiausia tikimybė, jog finale vėl tik Žalgiris su Lietuvos rytu. Obrausko priverstinis buvo labai netaiklus metimas, Jomantas. 22-9. Ištikrinta vilniečių persvara jau pirmajame kelinyje. Mauro Kefalidis prieš Balašovą. Ir susikūrė progą metimui Graikas. Plius 15 turi vilniečiai. Paslėptas Galecko perdavimas. Babrauskas laisvas. 3 stepo taškai. Gal laiką gydėsi rankos traumą. Stepas Babrauskas dabar su specialiu įtvaru ant dešinės rankos. Klastinga gana buvo trauma. Tas Lietuvos rytoj Mauro Kefalidis jau pelnė 8 taškus. Echodas ir Medžianas po 6. Gi 3 žaidėjai surinko 20 iš 24. Rokas Gidraitis ant parketo pakeitė Beną Medžianą. O Pasvalio komanda neturi ryškesnio puolimo lyderio. Vėlgi žaidėja yra pelnę po 3 ar po 2 taškus.
Na, o reguliariame sezone jau tikriausiai penktą vietą užims Šiauliai ir manau, tai yra didžiausia kol kas pirminybių staigmena, ne? Tikrai pats prognozavau prieš sezoną, kad šiauliečiai bus vieni outsiderių, manau, ne tik aš vienas, na, kaip sutriekė svečiai prieš šeimininkų spaudimą nuo galinės linijos, vėl praranda kamulį. Ir Gedraitis laisvas, Mavrokė Falėdis savo ilgomis rankomis ima kamulį. Babras kažką piktelė ant Tomo Galecko, Galeckas aiškinasi piktai su komandos draugu. Tiesiog polime daro, ką nori. Pirmajame kilnėje Lietuvos ryto vidurio polės, jo 11-asis taškas. Mavrokefalidis LKL čempionate baudas meta 77% taiklumu, pelno beveik po 11 taškų, atkovoja po daug 3,5 kamulio per beveik 18 minučių. Dar kartą presingas, jo Mantas su Gedraičiu bandė surakinti Tomą Galecką, nepavyko pražanga ir Galeckas mes dvi baudas, prasidėjo paskutinio pirmojo kelnio minutė. Ir šitena labai prastai ginasi pieno žvaigždės irgi yra vieni iš outsiderių pagal praleidžiamus taškus. Savo krepšį leidžia varžoms įmesti 87 taškus, Lietuvos rytas tik 75. Ir pagal šį statistikos rodiklį nusileidžia tik Kauno Žalgiriui. Galeckas iš arti ginasi, labai arti prieš Krisą Kreimerį. Kersas Mavrokė Falidžio perdavimas, Lukauskis klaidina Babrauską ir pataiko nuo lentos ir dar Mindaugas prašo pražangos. Visiems pasirodė, kad jos nebuvo. Galeckas parameta nėra labai aukšto kalibro metikas, bet labai greitas, labai staigus, kaip bus gynėjas. Babrauskui, Stepas iš toli ir dar kartą taikliai, Stepas Babrauskas. Į buvusios komandos krepšį įsūdo antrą tritaškį. Lukauskio taškai. Paskutinėmis kėlinio sekundėmis 32-17 po pirmųjų 10 minučių per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Vilnių, 32-17 po pirmojo kelnio. Tuos rytas pirmauja prieš pieno žvaigždės.
Vilniečiai labai daug taškų suvertė iš pokrepčio ir dvi taškius metą net 72% taiklumų, pataikė 8 metimus iš 12, kovo dėl kamuolių, šeimininkai laimi 14-8. Lukas Mavro Kefolidis jau savo taupiklėje turi 12 taškų. Galimybė Jomantui pelnyti pirmąjį tašką. Jomantas baudas meta 67% taiklumų šį sezoną, pelno po 4 taškus, atkovojo beveik po 3 kamuolius, bet labiausiai komandoje vertinamas dėl savo puikių gynybinių sugebėjimų. Pabėga Ulisevičius ir sprūsta jam kamuolys iš rankų. Jau atrodė, kad du taškai bus neišvengiami. Gal kažkiek ir sutrukdė varžovai, bet priartėjasi Mindaugas Lukauskis. Oi, kokia graži vilniečių kombinacija. Mavro Kefolidis nepataiko iš idealios padėties, bet jo klaidelę ištaiso Artūras Jomantas. Lekūnas prieš. Oi, spūdingas Tomo Lekūno prasiveržimas, ilgai laikė siūrė. Pasvalio komandos polės ir pasintė kamuolį krepšį. Mavro Kefolidis. Užminė graikas tritaška linija, skaityti du taškai. Šiandien jis tiesiog tikras varžovų siaubas. Stepas. Jo Kreimeris duoda kamuolį Galeckui. Galecka Lukauskis, daug klaidinamų įdėsių. Vėl improvizavo pozicinėme polime svečiai, nepamatėme jokio derinio. Nutraukė jau man to perdavimo vidurio polėjai Tomas Galeckas. Ir minutės per traukėlės, prašo Gediminas Petrauskas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. 38-19. Dvigubai daugiau taškų yra pelnę Lietuvos ryto krepšininkai ir kol kas jie nesulaukė šių varžovų rimtesnio pasipriešinimo. O aikštėje jaunasis Deividas Sirvydis. Virginijus Sirvydis, jo tėtis šiandien yra savo sūnaus varžovas, galima taip sakyti. Kreimeris. Draičiai. Jo, man to prasiveržimas į Balašovas pučia. Jo, man to mesta kamulį. Greitajame poliume meto tritaškį ir pataiko Osvaldas Ulisevičius. Komanda skiria 16 taškų. Kreimeris geras perdavimas Jomantui. Nesiseka Artūrui.
Maniga. Dabar žaidėjo pozicijoje ant suolo. Trevonas Hiusas. Gražuos klaidinamas įdėsys ir nepataiko kanadietis. Ir čia kita stepo pražanga, sustabdanti viržau greitą polimą. Nes sportinės nėra, paprasta pražanga. Protinga pražanga. Beveik 3 minutės prabėgo antrajame kelinyje. Didraitis. Mauro Kefolidžiui. Šešioliktasis graiko taškas. Antri pagal rezultatyvumą Medžinas ir Echodas pelnė tik po 6 taškus. Brauskas braunasi prie krepšio prieš Giedraitį. Ir nedaug trūko iki tikslaus metimo. Labai sudėtingas buvo metimas, Giedraitis. Per trumpas metimas. Maniga. Nesiryžo atakuoti. Sustoja pasvaliečiai ir tenkinsis pozicinę ataką. Maniga. Lašovas lieka su Kremeriu. Skersas perdavimas. Liekūno prasiveržimas ir neteisus jaunasis Deividas Sirvydis. ...40-22, Mauro Kefolidį plojimais palydė ant suolo Lietuvos ryto sirgaliai. Žanga polime. Pasvalio komandoje rezultatyviausias žaidėjas Babrauskas yra pelnęs 6 taškus. Su kitų indėlis labai menkas. Maniga nepelnęs ne taško ausiais. Taip pat Martynas Varnas. Hiusas taip pat be taškų. Išmuša kamuolį Lekūnas Jomantui. Petersonas pastatė užsvarą Giedraičiui ir pražanga Lisevičiui. Giedraitis mes 3 baudas. Didijus Mockevičius pakilo nuo solo. Taip pakitė Artūrą Jomantą. Šaltakraujiškai Rokas sumeta baudas. Šį sezoną nuo baudų metimo linijos atakuoja 82% taiklumu. Kartą presingas nesuveikė, bet viską sugadino Lisevičius. Tikslus jo perdavimas ir Deivido Sirvydžio. Pirmieji taškai šį sezoną žaidė tik 6 rungtynės LKL čempionate. Vidutiniškai renka po 3 taškus. Maniga vagė kamuolį, pabėga Bobrovas. Ir techninė pražanga Giedraičiui, nesutiko jis teisėjo sprendimo. Bobrovas jau buvo įsibėgėjęs, tikrai būtų turbūt sugrūdęs kamuolį iš viršaus. Šiam Bobrovas irgi lyg nesavas ir man tačiau kai bėga šiek tiek šlupčioje minimaliai ir nuolat kenčia kelios skausmus. Ir ukrainietis nepataiko baudos. Naudingiausias, rezultatyviausias, daugiausia kamuolių atkovojantis pieno žvaigždžių krepšininkas. Vienas naudingiausias lygoje, dabar jo
vidurkiai šiek tiek suprastėjo. Pelno po 13 taškų, atkovoja po 6 kamuolius. Dvitaškis meto net 67% taiklumo. 3 taškų zonos mesdamas pataiko 38% kamuolių į krepšį. Ausiai perdavimas. Gražus derinys, trečiasis Latvijos taškas. Prabėgo maždaug pusę antrojo kelinio. Labai rezultatyviai žaidžia Lietuvos rytas ir labai skilėta pieno žvaigždžių gynyba. Skevičiaus kontakto su Ausiai nesutrukdė Vilniečiui pasižymėti. Skirtumas 21 taškas. Ausiais. Taikliai. Taškų nėra. Maniga. Ilgi kanadiečio žingsniai. Gal per toli atsispyrė. Vienas žodžių legionierius. Nepavykęs jo metimas. Ir šiuo metu jau žaidžia Dzūkija. Prieš Juventus ir Žalgiris prieš Nevėžį. Ten rungtynės prasidėjo tik vėliau nei Vilniuje, 17 val. 20 minučių. Kai ten vyksta pirmasis kėlinys. Na, vėliau pranešiu, kaip klausos įvykiai kitose arenose. Brovas viską padarė gerai, pritruko šiek tiek tikslumo. Lydis Kreimeriui. Kreimeris ilgai bumsi kamuolį. Ir Petersonas. Trumpas tikrai neblogas derinys. Čia pražiopsotas Bubrovas, nespėjo Mockevičius. Labai šoklus legionierius iš Ukrainos kalo kamuolį iš viršaus. Mani galika sumaskė, bet netikslus. Petersono perdavimas. Vos ryto klaida. Ir Likūnas, nesismulkindamas, meta iš toli. Na, buvo. Na, laisvas Tomas Likūnas. Martynas Varnas prieš Krisą Kreimerį. Kreimeris ir jį stumia Varnas. Šio kontakto neteisus. Pieno žodžių žaidėjas. Kopis trečios minutės. Milžiniška Lietuvos ryto persvara. 24 taškai. Krisas Kreimeris meta baudas. Šiandien amerikietis kol kas taškų nepelnė. Tai yra vienintelis Lietuvos rytojo žaidėjas ar buvęs be taškų, dabar nebejo jo, kad įdarys savo sąskaitą. Taip ir yra. Antrasis Kreimerio bandymas. Kreimeris baudas meta labai taikliai šį sezoną, 82% taiklumas. Atsirenka tik po 8 taškus, manau, kad gali žaisti rezultatyviau šis atakų organizatorius. Bobrovas. Ne, Martynas Varnas, atsiprašau. Norėjo sugrūsti kamuolį su mesumis į krepšį, Balašovas keičia Bobrovą. Ir Kreimeris atlieka po 6 rezultatyvius perdavimus. Ir 3 taškų taiklumas nėra geras, 32%. Ir 2 taškų pataikymas nekoks, 47% taiklumas šį sezoną.
Galinė linija bėga Čirvidis, jam skirtas devynys, nebuvo galimybės atlikti metimo. Ausiai spėjo prie jaunojo Vilniečio. Skevičius ir jam per rankas kerta Nikita Balašovas. Muckevičiaus Achilo kulnas yra baudų metimai. Šį sezoną realizuoja tik 42% baudų. Žaidžia gana mažai, po 9 minutės pelno 4 taškus, kovoja beveik po 3 kamulius. Taigi per 9 minutės tikrai geras rodiklis, beveik 3 atkovoti kamuliai. Galecko, geras perdavimas. Ir apsigina Muckevičius. Medžinas. Pats nusprendžia atakuoti. Ausiai aukšta trajektorija, taikliai. Šeštasis Latvijos taškas. Girdžiūnui pritruko tikslumą. Jau greitai bėga svečiai. Na, šiaip ir Gediminas Petrauskas ir Rimas Kurtinaitis propaguoja labai, labai greitą krepšinį. Rytas šiame kelinėje netgi gali peržengti 60 taškų ribą Deividas Sirvydis. Iki šio mačo LKL čempionate jam nekrito 3 taškiai. Buvo taiklumas tik 12,5%, bet tai aukšto kalibro yra snaiperis ir čia nesusitarė tarpusavėje. Atskevičius su Sirvydžiu gynyboje. Ir priekaištavoje Kurtinaitis Egidijui Mockevičiui. Prašoka gynyba ausiais, Medžinas. Ir Petersonui krenta kamuolys į rankas. Ausiais neskuba. 10 sekundžių iki kelnio pabaigos. Prieš Sirvydį vėl metą iš toli Latvis. Aukštai kilo Medžinas. Paskutinė sekundė iš aikštės vidurio atakuoja Australas. Taigi baigėsi du keliniai. Vilniečiai visą galvą pranašesni už varžovus. 63 taškus pelnė Lietuvos rytas. Praleido 37 ir dabar ilgoji pertrauka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Ilgametis Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio treneris Gintaras Leonavičius kaip krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo jau būdamas 37-erių. LKL jis sužaidė porą sezonų ir, kaip pats sako, vyriausiojo trenerio kėdėje atsidūrė ne visai savo noru. Paėmus visus sezonus, su vienu metu pertrauką Lietkabelį atidavė 18 metų kaip žaidėjas. Pakvietė mane kaip patyrusi žaidėja tam, kad padėčiau komandai. Buvo tokia situacija, kad į žaidėją mane pavertė treneriu. Ne savo noru? Būtent. Dar norėjau žaisti. Tiesiai šviesiai pasakyti, tai 8 metai Panevėžyje be didesnio, sakykim, pasiekimo ir rutina gavosi. Nes mes turėdavom tikrai nedidelį biudžetą, mums reikėdavo įvairiai komplektuoti komandą, vietiniais esančiais jaunimą dadurti, taip kad per daug tų rezultatų nebuvo. Po tų 8 metų Lietkabelio trenerio pozicijoje Leonavičius tapo Kėdainių Nevėžio vyriausiojų treneriu, kur metus treniravo, kaip atsako, ryškiausią ir įsimintiniausią savo auklėtinį, tuo metu 19-metį Joną Mačiulį. Net negalvodamas, tai buvo Kėdainiuose Jonas Mačiulis, kuris buvo tas žmogus, kuris suprato, ko jam reikia. Turiu omeny, kad atiduodami Žalgiris mum vienam sezonui Joną, tai jau buvo toks, kaip pasakyti, projektas, kad jisai turėtų būti trečias numeris. Bet jis labai gerai žaidė nugarą, būtent savo gabaritais ir savo tuo techniniu bagažu. Jis daug duodavo rezultato baudos aikštelį. Jis buvo tas žaidėjas, kuris ėmė kamuolius, gerai žaidė viduj su kamuoliu. Ir aplamai pagal visą tą, ką jisai darė būtent sezoną Kėdainiuose, būdamas jaunas, tai, manau, tenkino ir Žalgirį, ir jį patį, ir aišku mus. Dirbti į Panevėžio komandą treneris Leonavičius grįžo po 5 metų Kėdainiuose, tačiau tada miestas jau buvo kitoks. 61-erių krepšinio specialistas gerai pamena laikus, kai Panevėžys dar buvo vadinamas lietuviškąja Čikaga, gatvėse siautėjo nusikaltėliai, o įtampą jautė net krepšininkai. Ta įtampa kabėdavo. Jeigu mūsų jauni krepšininkai turėdavo baimės jausmo, kad su jais kažkas tai neatsitiktų. Ir mes šnekėdavom tą temą, kad jūs neturit kažkur tai lyst valgydami ar būdami kažkokioj tai viešoj vietoj. Tokį klausimą, kaip uždavėt, aš prisiminiau, kad tikrai tie pokalbiai būdavo su jaunais žmonėmis. Jeigu jūs nebuvot tais laikais ir nenuėjot į kažkokią kavinę biliardo palošti, jūs šito nežinot. Kas liečia jaunimą, jie galėdavo bet kur užkliūt, bet kokioje kavinėje. Praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis pirmą kartą klubo istorijoje žaidė LKL finale. Tokių aukštumų klubas dar niekada nebuvo pasiekęs. Legendinio trenerio nuomonė, už tai reikia padėkoti praeities komandos vadovams, kurie dėl Lietkabelio komandos pardavinėjo net savo butus. Buvo daug emocijų, daug jausmų. Nu, kažkiek taip šiurpulys perbėgdavo per nugarą. To tikrai nebuvo iki praeitų metų. Mes būdavom vidutiniokai. Mes būdavom netgi gale, yra pasakęs amžinatelsi treneris Paškauskas, kad dar mum dėkos visi už tai, kad Panevėžy išliko tą komandą. Netgi iki to, kada žmonės parduodavo savo butus, atiduodavo bankui už paskolą tam, kad sumokėtų žaidėjams. Būdavo tokie momentai. Ir kad ta komanda po šią dieną liko, tai būtent tų žmonių dėka. Tam, kad vat, po kažkiek tai laiko Lietkabelis pasiektų super rezultatą, žaistų finale su Žalgiriu. Įsijungęs Facebooką iš karto pračekinu LKL puslapį. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, ride the bell.
į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams. Lietuvos krepšinio lyga kviečia jūs į žudbūtinį mūšį Prienuose, kur Klaipėdos Neptūnas svečiuose, Prienų Birštono Vytautas namuose. Gražilionis, Simas Galdikas ir Vytautas Šulskis. Ir pirmoji ataka. Nepastatė normalios užtvaros ir dabar jau reikia improvizuoti. Dabar pick and rollas ir visai gražus. Lukašovas Bristoliui labai tiksliai užmetė kamuolį ir nespėjo prie savo tiesioginio oponento grįžti Simas Galdikas. Puikus iš tikrųjų derinys ir efektas rasti erdvės ant uselio. Teko gražinti kamuolį prie tritaškio linijos ir čia taiklus. Ir viskas prasidėjo nuo to, jog reik Šiauliai tikriausiai užims ir penktąją vietą reguliariame sezone. Tai manau didžiausia čempionato staigmena Sinicos tritaškį su pražanga. Ką nors sugalvoti? Mikolauskas įveikia Žikevičius gynybą. Ir Jerry Johnsono tritaškis, šiaip ne taip, atkovotas kamuolys. Ir čia Neptūno žaidėjai. Neptūnas gana taikliai meta dvitaškius, taigi tų šansų greitoms kontratakoms ir nėra labai daug. Bus labai dideli, kadangi Dzūkija čia Želionio tritaškis, nors šiaip vidutiniškai daug mažiau tritaškių meta klaipėdiečiai šį sezoną. Sinica, du taškai. Stovau irgi. Klaipėdos Neptūnui. O, koks puikus perdavimas Šulskiai. Niekas kol kas po pirmųjų dvikelinių šitose rungtynėse nenuspręsta. Rado ir dabar Klaipėdos Neptūno komandos greita ataka, graži, išėjo jinai. Aleksandravičius ir Džiugas Slavinskas tikrai kol kas nežaidė Neptūno gretose. Šulskiai šiandien koncertuoja. Neleidžia jam mesti Kačinas. Ir vis tiek tritaškai pataiko Žukauskas. Kaitis klaidina minetą ir gera proga dabar čia ir labai reikalingas Vytauto. Vinkevičius! Ir taiklos metimas su sirena. Taiklos metimas su sirena ir pats svarbiausias dalykas yra emocija. O čia praėjusio kelinuko didvyris, kuris tęsia pasirodymą. Metas liko su Delininkaičiu. Ir vėl kamuolys pasiekė Galdiką ir Galdiko du taškai. Derlinkaitis iš trijų taškų zonos taiklus metimas. Tomas Derlinkaitis. Žukauskas vidurio polėjo pozicijoje. Taip, ir prašo kamulio Simas Galdikas. Justas Sinicas spėjo prišokti prie jo. Tomo Derlinkaičiui niekas netrukdo. Visai subirėjusi. Čiaškus, gražus reidas. Nuo kranto iki kranto. O čia atsakymas atgal. Nuo kranto iki kranto. Veikia kas ne. Klaipėdos Neptūno komanda. Oho, kokia ataka. Galutinis rungtynių rezultatas 89-76 Klaipėdos Neptūno komandos naudai. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it f***ing awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. ...63-37 tokiu rezultatu po dviejų kelnių LKL čempionato rungtynėse. Vilniaus Lietuvos rytas namie pirmauja prieš Pasvalio pieno žvaigždės. Na, vilniečiai atitrūko nuo varžovų jau šioje pirmojo kelnio pradžioje ir ta persvara vis didino. Taigi komanda skiria 26 taškai, 27-13. Kova dėl atšokusių kamuolių laimi Lietuvos rytas, atlygo 7 rezultatyviais perdavimais daugiau, varžovai padarė 3 klaidomis daugiau, 2 taškių taiklumas Lietuvos rytas net 70%, kai oponentų tik 42, 3 taškius tik šiek tiek taikliau meta svečiai iš Pasvalio, net 21 baudą metė vilniečiai, pataikė 19, vienas žvaigždžių žaidėjai pataikė 5 baudas iš 8. Ir 7 jau kamuolis perėmė Lietuvos rytas, 4 pieno žvaigždės, taigi pagal beveik visus statistikos komponentus, aiškiai, pajėgesni yra Lietuvos ryto krepšininkai. Šeimininkams net 16 taškų pelnė Lukas Mavrokefalidis. Visi krepšininkai šiandien Lietuvos ryto ekipoje yra pelnę taškų. Antras pagal rezultatyvumą Benas Medžinas, jo sąskaitoje 8 taškai, 7 pelnė Petersonas. Viena žvaigždžių ekipoje, nei vienas žaidėjo rezultatyvumas nėra dviženklis. Arturas Sausiai surinko 8 taškus, po 6 Česlavas Bobrovas ir Steponas Babrauskas. Taigi netrukus trečiasis kėlinys. Žalgiris namie priima Nevėžį, Dzūkija savo aikštėje žaidžia su Utenos Juventus. Žalgiris pirmauja prieš Kėdainių klubą, antrojo kelnio pabaigoje 47-30. Kauniečiai surado savyje jėgų mobilizuotis po Eurolygos ketvirtfinalio serijos su Pirėjo Olympiakos klubu. Brauskas šį kartą netaikliai, 2-3 taškius pataikiais pirmoje rungtynių dalyje. Na, Utenos Juventus pirmauja prieš Dzūkiją, 35-25 irgi antrojo kėlinio pabaigoje. Labai, labai svarbios rungtynės, Dzūkija gali šokti ir atkrintamųjų varžybų traukinį, jeigu labai sėkmingai sužais reguliariojo sezono pabaiga. Čia kol kas komandos nepelnė taškų trečiajame kelnyje. Ir Steponas Babrauskas. Trečiasis taiklus jo tolimas šūvis, 9 taškas. Babrauskas tampa rezultatyviausių pieno žvaigždžių žaidėjų. 63-40, Mavrokefalidis jau išnaudoja savo ūgio persvarą. Mavrokefalidis. Leckas į kraštą ir pražanga. Daugui Lukauskis dūrė 2 buvę komandos draugai Lietuvos ryto ekipoje, Babrauskas ir Lukauskis. Vileckas
Rizikingas perdavimas. Šiaip netaip išsako kamuolį svečiai. Maniga. Lašovui. Rusa šauna iš toli. Kamuolys išsisuka iš lanko. Beje, Pasvalio klubui, kurie žaidėjai dar nepelnė netaško. Štai Maniga. Pat tipai grinis žaidėjas. Trevonas Kiusas be taškų. Na ir kol kas jis ir toliau nerungtyniauja, galbūt patyrė kokią menką traumelę, pasirodė starto penkietą ir po to ilgam sėdo ant atsirginių žaidėjų suolo. Girdžiūnas, Maniga griūna. Techninė pražanga už vaidybą kanadiečiai. Baudas meta Mindaugas Lukauskis. Šiandien jis pelnė 4 taškus. Aišku, daug abejonių. Ar Lukauskis liks Lietuvos ryto komandoje kitą sezoną? Tikriausiai, kad ne. Dėl to 38 metai Mindaugui, bet kaip pats teigė, dar nori pažaisti, nesirengia baigti karjeros. Praėjusį sezoną vilkėjo Panevėžio Lietkabelio aprangą. Medžinas, prašo užtvaros, Mavrokė palydžio. Žaidžia 2 prieš 2. Bobrovas įsirėmėsi Mavrokė palydį. Gražuos klaidinamos įnesys ir Maniga kerta per rankas graikui. Vienas žvaigždžių komandoje dar nerungtyniavo Ignas Fedorovas ir jaunasis Šarūnas Valunta. Tik 2 taškus pelnė Balašovas, to Varnas. Arturausioje sąskaitoje 8 taškai. Jie neturi ryškesnio puolimo lyderio pieno žvaigždė šiandien. Presingas nuo galinės linijos. Galiatskas išsivaro kamulį. Tada perdavimo Obrauskui. Jo prasiveržimas. Žangos nėra. Atako toliau tęs pieno žvaigždės. Cidingi stepas. Nepamatė to Galiatskas. Rauskas truputį pyko ant savo įžaidėjo, net liko perdavimą ir Galiatskas praranda kamulį. Echodas žingsniai. Stojo jam kelią Džehensas Maniga ir buvo priverstas žingsniuoti Lietuvos ryto krepšininkas. Maniga jau diriguoja pieno žvaigždžių puolimui. Na, turbūt kažkas nutiko Trevonui Hjūzui arba tiesiog Gediminas Petrauskas labai nepatenkintas pagrindinio žaidėjo pasirodymu. Toliau jį laiko ant suolo. Maniga niekaip jam nepavyksta pelnyti taškų, nes labai rezultatyviai rungtyniavo praeisiame ture Alytuje. Pelnė 18 taškų. Priminsiu, be Liso Šoši. Šta ūga verčiasi pieno žvaigždės Lietuvos ir ta komanda toliau traumas gydo. Oi! Bobrovo gražuolis perdavimas pro nugarą. Balašovui 2 taškai, gražiai ataka. Tuos rytui trūksta traumuotų dviejų žaidėjų, Arno Batkevičiaus ir Jimmy Barono. Kauskis Mavrokė Falidžiai. Palieka ir dvies jiems komandos draugai. Bandė originaliai suklaidinti Balašovą. Girdžiūnas netaikliai. Jis nekrenta Girdžiūnui. Pelnės tik 2 taškus. Ir čia nesportinė pražanga. Nesportinė ir Babrauskas meta baudas.
Bobrauskas įžengė į dviženklę zoną, jis rezultatyviausias svečių klube, 11 taškų. Galeckas lenda baudos aikštelė, pernimas atgal Bobrauskas. Takai 7 sekundės, iš labai toli metas stepas. Nenostabu, jokio metimas tikslo nepasiekė. Galeckas dengia Girdžiūną dabar. Ir Mauro Kefalidis. 23-asis jo taškas. Neranda priešnodžių prieš graiką varžovai. Mauro Kefalidis neleido mesti Likūnui, ausiais. 3 taškai. Ir ausiais. Ir Bobrauskas dabar surinkė po 11. Medžianas žengia žingsnelį atgal, prameta. Ausiais. 3 taškis greitajame polime, pro šalį. Ir Džonas Mauro Kefalidžiui. Kaip atsainiai ginasi svečiai, Mauro Kefalidis nubėga į priekį, greitą polimą gauna kamulį ir grūda iš viršaus. Žalgiris po 2 kelinių pirmauja prieš Nevėžį. Kodo blokas Galeckui. Žalgiris laimėjo. Du kėlinius prieš Nevėžį, 53-32, Žalgiriui Deivisas pelnė 14 taškų, Nevėžiui Zacharovas 12. Vėl komandos draugai palieka erdvės Mauro Kefalidžiui, jis nusistumė Lekūną. Teisėjai nuomenė, toks kontaktas taisyklingas. 27 taškai greito sąskaitoje. Žingsniai Tomui Lekūnui. Dzūkija priartėjo prie Juventus klubo, ten po 2 kelinių Juventus laimi svečiuose prieš Alytaus komandą 35-19. Giedraičio 3 taškai, smaginasi šiandien Lietuvos rytas. Ir skirtumas jau 31 taškas, Gediminas Petrauskas paprašė per traukėlės. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic. Tyras, išgrynintas sidabru. Grimsta pieno žvaigždės. Nepilnos 4 minutės iki 3 kelnio pabaigos. Lukas Mauro Kefalidis jau yra pelnęs 27 taškus. Pieno žvaigždės nebeturi šansų išsigelbėti. Ir ausiai pražanga. Bet tokie
pralaimėjimai triuškinamų skirtumų, manau, neigiamai veikia ir krepšininkų psichologiją. Manau, reiktų pusėčiams pabandyti sumažinti atsilikimą ir garbingiau baigti šią dvikovą. Ir Giedraičio dar 3 taškai. Giedraičio 9 taškas. Be Mauro Kefalidžio daugiau niekas. Šiauliniečių nesurinko 2 ženklio taškų skaičiaus. Lekūnas prieš žemesnį Kreimerį. Brovas laužė, apsikina Kreimerį su Mockevičiumi bendromis pastangomis. Akivaizdžiai galima pajusti, jog Brovas nėra visiškai sveikas. Tai yra pelnęs 6 taškus. Pasvalio klubo puolimo lyderį šį sezoną, jo matas klaidino Manigą. Pats galėjo baigti ataką, tačiau nepagailėjo kamuolio Mockevičiui. Visiškai atrodo subirėjusi Pasvalio komandai, kurie žaidėjai turbūt jau nuleidė rankas. Maniga labai nesisika šiandien kanadiečiui, toliau nėra surinkęs ne vieno taško. Labai nestabiliai atakuoja iš toli. Kefalidis šį sezoną buvo įmetęs 20 taškų į Neptūno krepšį, šiandien yra surinkęs jau 27. Aikštėje pakeitė Mindaugą Girdžiūną. Ir kamuolys atitenka Pieno Žvaigždėms. Tikslus metimas, kova dėl kamuolio, pražanga. Minutė 11 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Mauro Kefalidžio
sezono rezultatyviausios rungtynės. Minėjau, mačias Klaipėdos Neptūnų buvo pelnęs 20 taškų, šiandien 27 ir galbūt dar nepabaiga, galbūt dar Kurtinaitis jį gražins į aikštę. Kevičius. Jam įskaitomi taškai, nors buvo pasirengęs jau pataisyti kamuolį ir Marokas Giedraitis. Maniga prasiveržė, apsigino Mockevičius, padėjo Krisui Kreimeriai. Nėra abejonių, kad Lietuvos rytas iškovos pergalę, tai bus 29-oji šį sezoną. Žalgiris artėja prie 28-osios pergalės, bet kaip minėjau, trejomis rungtynėmis mažiau žalgiriečiai yra žaidę už vilniečius. Taigi, dabar minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Beveik 40 sekundžių iki trečio kelnio pabaigos. Šį kelnį irgi užtikrintai laimė vilniečiai. Trečio kelnio rezultatas yra 24-11. Po dviejų kelinių Lietuvos rytas buvo priekyje 63-37. Iki komanda skiria net 39 taškai ir dabar gali būti rekordinis pranašumas. Ir yra 40 taškų. Vėl presingas. Ir Mockevičius vos neperima kamulio. Na, galima tik pagirti vilniečius, kad jie pirmaudami milžiniškų skirtumų. Toliau žaidžia visa jėga, neatleidžia avadžių. Jo, Mantas pučia Lekūno mestą kamulį, bet Balašovas pasižymi. Ojojoj, Kreimeris strandu. Sidūrė su varžovu, kelia nykštį viršų, nieko, čiu dievui, nieko baisaus nenutiko. Lietuvos tikrai rytas šiandien palieka fantastišką įspūdį. Aišku, potencialiai vilniečiai yra stipresnė komanda, bet jų nusiteikimas ir kova tiesiog žavi šiandien. Kreimeris. Tikai 5 sekundės, Kreimeris įsibėgėja ir pralaužė varžovų gynybą. 91-50 po 3 kelinių priekyje Lietuvos rytas. Vienas buvo patalo, tai yra, kad reikia.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Taigi 91.50, beje, per šių rungtynių ilgąją pertrauką vienas iš žiūrovų pat pataikė iš aikštės vidurio. Ketvirtą jau kartą šį sezoną nutinko, jog vienas iš Lietuvos ryto įstrolių iš publikos bent įmeta iš aikštės vidurio ir toks krepšinio gerbėjas laimi net 1000 eurų vertės Norfos prizą. Apsipirkti Norfoje gali už 1000 eurų. Vydys jo mantui. Mantas suranda Girdžiūną. Ryštasi metimui Mindaugas pro šalį. Ir Vydžiui pražanga. Protinga pražanga. Sustabdžiusi Tomą Galecką. Ir traukusi varžovo ataką. Ir Vydys šiandien jau pelnė 5 taškus. Mažiausiai 2 surinko Girdžiūnas. 4 Kreimeris. Lekūnas. Ausiais lieka vienas su Sirvidžiu. Gera Sirvidžio gynyba, bet ką išdarinėja Arturas Ausiais. Iš kitos krepšio pusės. Tiesiog nuostabus jo prasiveržimas. Ausiais nugriuvo, susidūrė su Sirvidžiu. Pražanga polime, Rokui Giedraičiui, toks Intero Vitkausko sprendimas. Galiacko labai geras pernamas Balašovui, kairė ranka, atakoja Rusas. Tavo dėl kamulio, jie laimė Vilniečiai, Giedraitis. Galiackai pražanga. Nėra nesportinės. Sirvidis praranda kamulį, iškrapšto jam iš rankų Galeckas. Ignas Fedorovas pasirodęs aikštėje, Lekūnui nesiseka. Ir daug palindo po krepšių. Jūnas Jomantui. Gaili perdavimų vienas kitam Vilniečiai ir Giedraitis įdrebė dar vieną tritaškį, 14 jo taškas, Giedraitis antras pagal rezultatyvumą komandoje po Mauro Kefalidžio. Labai netikslų sausiojo šuvis. Giedraitis persimeta kamuolį į dešinę ranką ir kontaktą su varžu nesutrukdo Rokui pelnyti taškų. Dar kartausiai. Nesismulkina, nesikuklina Latvis. Esant menkiausiai galimybė, jie atakoja iš toli. Lekūno gražus paslėptas perdavimas. Mockevičius stabdausiai ir
Mackevičius prašo keitimo. Davidas Sirvydis tobulėja kaip ant mėlių. Pastaruoju metu vis dažniau jaučiasi, vis tvirčiau jaučiasi ir tarp vyrų. Ilgą laikį kontraktą su yra pasirašęs Lietuvos rytas, kai turi didžiulį potencialą. Šis vaikinas. Tėtis buvo geras žaidėjas. Mama taip pat žaidė krepšinį Panevėžyje. Dobravas. Fedorovai. Fedorovas prieš Medžiną. Žaidė vienas prieš vieną, nugarai krepšė. Čia, kad gal Fedorovas taškų nėra. Bobrovas. Prieš Jomantą. Bando nusistumti Jomantą ukrainietis. Nepavyksta. Ir Viečeslavas Bobrovas. Sižymiai spūdingų sprokstamų šolių. Iš legionierius iš Ukrainos, dar neseniai žaidęs Prancūzijos trečioje lygoje. Na, jo pažanga akivaizdi. Girdžiūnas. Kaip nepadeda vienas kitam. Gynyboje pieno žvaigždžių krepšininkai. Trūksta tarpusavio supratimo ir susiklausimo. 101, 54, taigi 100 taškų ribą. Peržengė Rimo Kurtinaičio auklėtiniai. Turėka štai Martynui Echodui dėl šių dviejų praleistų taškų. Retai šiandien prikaištauja savo žaidėjams Rimas Kurtinaitis. Ir Gedraitis, ne kamuolys pašokinėja ant lanko, bet į krepšį neįkrenta. Paleckas. Kliukovo vyksta Lietuvoje, ten Juventus dabar pirmauja tik 4 taškais. Trečio kėlinio pradžioje prieš Dzūkiją 38-34. Žalgiris triuškiai utriuškina Nevėžį 69-44. Brauskas įmeta kamuolį Bobrovui, vėl vėluoja pagalba Lietuvos ryto gynyboje, pagalba iš krašto. Lekūnas gražiai išmuša kamuolį Jomantui. Fedorovas. Bobrovas prašo kamuolio. Lekūnas įmeta savo vidurio polėjai, dar du Bobrovo taškai. Dėkoja, 10-12 taškas ir minutės per traukėlę. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. 101-60, na, lieka formalumas sužaisti paskutinės 5 minutės. Niekaip nepavyksta sumažinti skirtumo pieno žvaigždžių krepšininkams. Jie pralaimi net 41 taškų.
nors Vilniečiams šis mačas turnyro lentelės požiūriu irgi nėra labai jau reikšmingas šiandien. Matome labai susikaupusius Lietuvos ryto žaidėjus. Niekas nesitaupo. Kerta į baudos aikštelę Lukauskis. Puikus, tiesiog Jomanto perdavimas. Galeckas. Pieno žvaigždžių mažylis pataiko iš toli. Septintasis jo taškas, 13 pelniausiais, 12 buros, 11 Babrauskas. Babrovas. Kartą taškų nėra. Ir video perdavimas Martynui Echodai. Na, beveik nebijoju, Vilniečiai šiandien peržings ir 110 taškų ribą, nes laiko tikrai dar daug. Beveik pusketvirtos minutės. Mauro Kefalidžio turbūt nebeleis šiandien į aikštę. Rimas Kurtinaitis. Nebėra jokios prasmės. Jis, sakyčiau, idealiai savo darbą atliko graikas. Gerina savo rezultatyvumo rekordą LKL. 27 taškai. Valuntos tikslus perdavimas. Šarūnas Valunta. Pasvalio kilės krepšininkas. Dar moksleivis, labai, labai talentingas, techniškas, puikiai skaito žaidimą. Lekūnas braunasi pro Sirvidį. Pražangos nėra. Reikia ištingai, Lekūnas pažiūrėjo mačo arbitru šiandien. Teisėjai, manau, puikiai sutvarko su savo pareigomis. Kita Balašovas štai keičia Česlavą Bobrovą. Trumptiniauja Martynas Varnas. Lika lieka aikštėje Ignas Fedorovas. Leidžia visiems pasireikšti Gediminas Petrauskas. Man norėjasi, kad koks Šarūnas Valunta jau anksčiau būtų pasirodęs aikštėje. Tikrai jau pieno žvaigždės, na, manau, jau antroje kėlinio vidurė, beveik nebeturėjo šansų šioje dvikovoje. Po pirmo kėlinio akivaizdį buvo Lietuvos ryto persvara. Lekūnas. Varnas Balašovui. Nikitas Balašovo 3 taškai. 11-asis legionieriaus iš Rusijos taškas. Medžianas naudoja Sėchodą užsvarą. Meta kairė ranka. Labai netaiklus australų metimas. Lunta Fedorovas įgražėjo verpstę. Bet taškų pelnyti nepavyko. Sirvidis. Sirvidžio Valunta. Netikslu šį kartą Sirvidžio perdavimas. Perima kamuolį Fedorovas. Ir jo sumanimą atspėja Lukauskis. Ištelė ranką. Nu ta, kad tes svečiai. Ir toliau komanda skiria 41 taškas.
labai silpnas pieno žvaigždžių pasirodymas šiandien. Jo Mantos išplėšė kamuolį Balašovui. Balašovas nepasižymė dėlė fizinė jėga. Sakyčiau, labai lietai tobulėja šis vidurio polės. Jis buvo pakviestas į Rusijos rinktinę, kai dėl FIBOS ir Eurolygos karo negalėjo rinktinėms padėti Eurolygos krepšininkai. Pats Balašovas teigia, jog yra pasirengęs žengti į aukštesnį lygį, tačiau kol kas nieko ypatingo neįrodo. Sekundės iki rungtynių pabaigos. 110, aišku, gali ir nepilnyti Lietuvos rytas. Ne dabar, kaip aktyviai gynasi vilniečiai. Fedorovas, Žosio reidas, baigėsi dviem taškais. Na, gali pasitengti pieno žvaigždės, nepralaimėti didesnių ar 40 taškų skirtumų. Sirvydis, kairė rankis žaidėjas, tėvas buvo dešinė rankis, kur yra dešinė rankis. Ehodas 2 taška ir pražanga, taigi šansas pelnyti 110 tašką. Tas 10-68. Lieka 7 sekundės. Nebetakuoja. Pieno žvaigždės. Rungtynės 110-68. 42 taškų persvara. Laimė visiškai pelnytai Lietuvos rytas. Ir galima pagirti vilniečius, kad jie neatsipalaidavo, net pirmaudami. Milžiniška persvara. Nugalėtojams Lukas Mavrokefalidis pelnė 27 taškus, 16 surinko Rokas Giedraitis, 11 Martynas Ehodas, 10 Artūras Jomantas. Svečiams 13 pelnė Artūras Ausijas, 12 Vyčeslavas Bobrovas, po 11 Nikita Balašovas ir Stepanas Bobrauskas. Mūsų transliacija jau baigėsi, mačiau jums komentavo Vaidas Čeponis. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Viso geriausio. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.